Sveiki, bičiuliai, sugrįžę į antrą laidą. Kaip ir žadėjom, tiesiogiai transliacija iš Gym Plus tualeto. Jo, tai sportuosime ir pirmą kartą Ignas ragaus prie workoutą V8. Kadangi darysim rankas, norim gero pampo. Tai kadangi Ignas nėra bandęs prie workouto, tai kaip kočioką iš karto, kaip ragaujam, gersim Ignai va šitaip, žiūrėk. Kai nebūtų per daug, darysim per pusę. Ja. Dėsi, pa, nes galim užspringt labai. Kaip zozolių. Tik nešnekėk. Dar reikės man pusyti. Žinai, kaip sako, kovotojai visokių šūdo ir sportininkai išbando. Tai dar pusyti, va. Jaučiu kaip žvėrėjų. Iš tikrųjų zozolės primena. Rūgštelė. Šiaip šitas V8, nuoširdžiai pasakysiu, ne dėl to, kad jį galite įsigyti papildys shop, dėl to, kad esu bandęs begalės pumpinių prie workoutų. Dėmą kol kas išlieka man vienas iš geriausių. Skanu šiaip. Skoniai žiauriai, kaip ir šitie elektrolitai. Jo. Tai va, bičiuliai, varom apšilinėti ir daryti rankų. Ignai, žinau, kad iš tikrųjų visai ne per seniausiai, nes treneriukas tavo dar klausė rekomendacijų. Įjungite fizinį pasirengimą, ko to anksčiau nesidaręs, ne? Ja. Pradėjote Gym Plus'e pas trenerį, gali pasakyti pas ką, žinai. Ta darėti. Tai va, kaip pasikeitė tavo sportinis pasirengimas? Tai va, pridėjom fizinį pasirašymą, tai dabar jaučiuos daug greitesnis, daug stipresnis, sprogstamumas žiaurus dar atsirado. O kiek jūs į savaitę sportuojat? 3 kartus. 3 kartus fizinis pasirengimas, ne? 3 kartai. Ir dabar biškai mažiau varžybus, tai pradėsim ant jėgos daugiau dirbti. Jo. Tai iš viso rudenį, tai nežinau. Rudenį kviesim štangą spaustą, ne? Tai rudenį, nežinau, monstras būsiu jau čia, žinokit. Tai... Nes čia per 6 savaitės viskas šitaip pagreitėjau, sustiprėjau. Tai nežinau, kas bus dabar po vasaros, tai nežinau. Nusteikęs rimtai, ne? Jo, jau ne. Gerai, varom chibrytę daryti, pradėsim rankas. Galiu trumpai papasakoti, kaip šiandien darysim viską. Padarysim keletą pratimų su kabeliais su trosais. Žinau, kad Ignui bus daug kas nauja, nes jisai tiesiog ne iš to sporto, bet tiesiog pagalvojau, kad bus įdomu pabandyti, žinai, didelis kovotojas, pabandyti užpompinti jam rankytės, nes dar jis sakė, šiandien vakare tikisi trefkę padaryti. Tai aš pasistengsiu, kad jis ją nenueitų. Tai padarysim su kabeliais tricepsą. Tada eisim daryti bicepsą, tai paskui vėl užbaigsim tricepsą, gal kokį dar supersetą įmesim, tai viskas eigoje. Jo, važiuojam. Žiūrėkit, bičiuliai, iš tikrųjų, tikrai čia nėra kažkokia treniruotė skirta kovotojams, nėra lengvai pritaikoma, čia tiesiog žinau, kad daugelis, kai žiūrite, tai yra jauni žmonės mėgsta kočiot rankas, krūtinę, tingi kojas. No. Tai pradėsime nuo tricepso ir nuo virvių, tai yra vienas iš tokių lengvesnių pratimų, kurį gali daug kas lengvai padaryti. Dėl ko renkuosi nuo jo pradėti, nes jis yra labai gerai apšildyti alkūnėms, sąnariams. Paskui galima bus pradėti eiti prie tokių bazinių pratimų, kur svoris didesnis, bet pradžiai pasidaryti 4 priėjimus po 12-15 pakartojimų, būtent su kabeliukais, yra labai puikus sprendimas, norint apšildyti jūsų tricepsų raumenis. Ir būtent alkūnės, sausgyslės. Šitą pratimą, šitą pratimą darant svarbiausia yra ne čia kažkur į save traukioti, o galvoti apie tai, kaip tu turi važiuoti į apačią ir skiesti virves šitas, o šitas virves. Ja. Tu pajausi, kai įsitraukia tricepsas. O, gynai, pabandom. Nu, tikiuosi padarysiu. Jo, biškai tokia sim patogia pozicija. Biškai rankas gali įsivesti į priekį. Aha. Ir dar labiau stengiasi galvoti apie tai, kaip įskiesti. Jo. Tokių suškirtimų. O, matot, hebra, iš karto. Tricepsas auga, rodį. Uišt.
Tai bus žiaurių nerimdeikos. Labiau į plotį. Ja. Iški daugiau priekį. Tokį žiūrėk, varyk ir skiesiškai trauk. Jas tarsi žerk kojas. Oi, suoka, čia mergina, tau reikia žerk į kojas. Jinai priešinas, Ignai, blėt, žerk kojas. Tai. Davai, 15 darom. Nežinau, jį padariau. Kiek, 19? Nežinau, jį padariau. Kitą skaičiuosim. Bet jau jaučiu pampą viskas. Privarkautas geras. Jau žiaurios. Darysim su trumpom pertraukom, kad greičiau apšiltume, greičiau padarytume. Nu ką, darom paskutinį ir eisim toliau. Davai. Per lengva čia. Jau visus susidėti reikėjo. Galim pabandyti. Jau jaučiu rytoj skaudės tricepsą. Nes neįprasta. Nu, davai, žvėrė. Ne, tankas būsi naujai, tankas. Varyk tankas. Žertas kojas. Žerk. Neskubėk, mėgaukis. Mėgaukis, davai. Labiau, skės. Lengviau moters kojas žerk, negu šitą. Aš tau leidžiu susivaizduot. Tu susikūruk vaizdinį, žinai. Žinau, kad tau reikia žergt, bet neprievartaut. Leidimo reikia, jo. Toks lengvas pasipriešinimas, kad būtų, žinai, jo. Žaidimo forma. Jom patinka grubiai. Žaidimo forma. Mėgsti grubiai? Ne, moterim patinka grubiai. Tau atsakytum? Da, aišku, ką žinau. Maždaug įsivaizduoju su Pauliukevičium moteris grubiai, žinai, ten. Gal panos grubiai? Jo, galim. Guli mergaitė, karočią. Čia toks tau grubiai būtų, ne? Ne, tai aš per šikną galiu, tai jau stipriai galiu. Žinau, taip irgi. Aš įsivaizduoju, kad galiu dubenį suskaldyti, žinai. Taip, kaut. Ja, būna lieka, paskui mano delnas, savaitę kokią lieka. Čia įprasta. Jo, gali tatuiruotis paskui mano delną. Tai. Ok. Tai kuri nors nori drąsiai rašykit. Tatuiruotės Pauliukevičiaus. Per kurią vietą nors. Gerai. Iš tikrųjų, tai galim čia pasidaryti. Darysim vėl Daino pratimą, bet tik tai 3 prieimus. Irgi su trosais tricepsas bus virš galvos. Tai jo, tai parodau. Pradžia. Dar prieš šitą ant presą pridėti, kad presą padaužom. Davai. Presą, blėt, nei šonkolius užžyk. O, ir nei saulė. Labai iško. Ja. Galėsim eit pasitikrinti presą. Aš tos svoris tarkysiu. Jo. Po trefkės visada stojame eilė ir daužo visiems presą. Atomė, bum, į presą ir visą eilę daužo. Bandysim. Gerai. Ja, tau čia, blėt, įprasta jaučiu. Bet daugiau nedarom, tai gerai. Aš dar vieną įpės ir daugiau nedarom. Ai, nereikia palanį etiketą, ne? Nu, dabar žiaurus bus. Bus žiaurus, toks bus žiaurus, kad žiauru netgi. Ir kaip sakant, darom presą ir, karočiui, tricepsą yra super setas. Palaukštas svoris sumažins. Jo, nes aš biški mažiau sveriu, tai... Dar kruopų davalgys jisai iki rudens ir, karočiui, darys dvigubai daugiau. Ai, pala dar sumažins. Ne, gerai. Davai. Atsimink kumšį į save. Jo. Nebijok, netrenksiu.
Tai va, žiūrėkit, chebrytę atvarėm, perėjom į kitą rajoną. Tai darysim dabar bicepsų porą pratimų. Tai pirmas pratimas bus tiesiog su štangutė ant skot suoliuko vadinamo. Jei kas nežinojo, tas suoliukas nes skot suoliukas. Pasimsim, taip, Z štangutę. Pradžiai kokius 25 kg. 25? Jo. Per mažas svoris, ne? Tai gal 10? 10? Tai ne su viena ranka darysim, Ignai. Tilpsi? A? Tilpsi? Galbūt, jo. Darom dabar 3 po 10. Nu jo, nes pažiūrėsim, kaip čia bus. Jo, suspaust. Manau, stipriau suspaust gali. Suspaust, nebijok savęs. O! Išleis, suspaust. Parodė, kad yra bisiukas neblogas. Pajaus, kaip tas kraujas suvaromėm. Gerai? Bet nebuvo sunku, ne? Normaliai. Darbinis toks jau, ne? Jaučiu pampą jau, jaučiu. Susprog biską tu. Davai, supyk. Nu rimtai bus vakarė sunku dabar jau. Bet žinai, kur yra privalumas kovotojų? Bet kiek esu sportavę salėj su kovotais, net nefilmavimus, aš tiesiog būna su kovotais, pažįstamų jų didelis ratai, žinai, pasportuojam. Ja. Jūs greit atsistatot. Ja. Pas jūs raumuo yra įpratęs patirti tą stresą, greitai užsivaryti, tai jisai labai greit atsistato. Ja. Atsimenu, su Narausku ir su Matuha būdavo, padarom atrodo sunkią trefkę, kitą dieną, kaip yra čia nieko. Ten kitas vos patsikelia iš lovos, o kovotai greitai. Ja. Ja. Čia yra, žinai, treniruotas kūnas. Darysim žiauriai paprastą chebrytę pratimą. Tiesiog hammer, plaktukas kitaip lietuviškai. Darysim ant to pačio soliuko, skoto soliuko. Noriu, kad išmoktumėt. Tiesiog po vieną ranką. Svorį pirmą pasiimam tokį mažesnį. Pasižiūrėsim, ar čia sunku ar ne. Ignas sakė, užsipumpavo. Jaučiu sunku. Žiūrėkit, aš pradėsiu nuo kairės pusės. Paskui paaiškinsiu, kodėl. Čia, kai suspaudinėjate, stengiais, kad norėtumėt pačia paliesti, užspausti. Išleidžiam. O Ignai, kažką darot, pavyzdžiui, per savo fizuką tokio atskirai rankom? Ar pas jūs tokie daugiau sprogstamieji visi būna pratimai? Būna darom, pasimam hantelį. Aha. Tos... Ai, nu tai jūs sprogimų, žinai. Bet būna užsipumpuoja biską, tai nu, pečiai biską, tai, bet specialiai rankom tai ne, iš viso. O, vis kažkas naujo. Tu gali nuo dešinės pradėti, jeigu nori. Jo, stenkis, kai viršų atvažiuosi, žiūrėk. Važiuok, stenkis man norėtų vajo. Su šitu čia paliesti. Užspaust. Spaust. O, bet stenkis alkūnės jau neperkelti. Tiesiog, kad rankai tvirtinta. O, ir kontroliuok. Geram įsitė. Ką noriu akcentuoti, kad darant va šius plaktukus, aš neišleidžiau taip ją iki galo, ne? Bet ties čia maždaug, kad įtampa būtų ir nepabėgtų. Ir tas pats su visais pratimais. Dėl to, pavyzdžiui, trosai yra labai gerai, nes jie visą laiką išlaiko įtampą. Tu mėgsti, mačiau, paleisti tuos Instagram'e klausimus, atsakymus, ne? Ar yra kas nors užklausę, kiek centimetrų bicka? Koks bahūriškas klausimas? Jaučiu, ne. Nėra? Kiek stumiu esate paklausę? Reikėjo klaus ką? Tai žiūrėkit, bičiuliai, kočiokiškas klausimas bus šiandien atsakytas visiems.
turim, atrodo, tą 100 metrą. Tai padarysim, pripompinsim tas rankas ir eisim paskui matuoti, kiek turi Ignas apimties. Tai va, ekskliuzyvinis epizodas bus. O dabar einam daryti, Ignas labai norėjo. Darysim iš tikrųjų, paina ranką darai, ne? Tai pasimų ir bam. Jo. Jo, tai. Tai tu leidžiu tau pradėti nuo to pačių 12,5, kur tu čia jau plaktuką baigiai. Galėsim pakelt. Are you ready? Ano, kiek jūs pradėsit? Aš ten, kur baigiau, 15. Davai. O po kiek darysim? Tai darom po kokius 8 ant rankos. Davai. 8. Ai, tai 16 iš vis. Jo, bus 16. Davai. Pasakyk, kada būsi pasiruošęs jau. Dabar jau. Jau? Jau pažiūrim. Aš galvoju, kokios klaidos esminės būna šitą pratimą darant. Gal dažniausiai, kai hebra ima labai tos didelius svorius, pradeda subuot, žinai, tokius. Bet, pavyzdžiui, aš ir pats esu tikrai ne kartą jau, žinai, kai tu prieini prie to tokio didelio svorio, ten 20 kg, pavyzdžiui, perlipi, nu tada jūs jau bandai, žinai, visokius. Bet šiaip stenkitės, kiek įmanoma, taip atsistot stabiliai ir jausti iš raumens, iš kurio darot. Nu, žiūrim. Varyk, žiūrė. Žiūrėk, metam šitą, įmam 20. Čia vadinasi drop setas. Metam šitą, įmam šitą. Čia vadinasi drop setas. Kur aš įsivėliau? Čia tau ne kaukolės kalyti. Zamušam, davai su 10. Let's kill this shit. Opa. Man tai jau dasimušė, nežinau. Opa. Opa. Bišį greičio duodam. Op. Kiek čia darėt iš viso? Čia normalus, tai skaičiuoja. Davai. Kiek išeina padarom? Davai. Davai. Jau, varam. Žemyn, varam. Be perikūrų. Davai. Davai. Davai, 15. Davai, po 6 ant rankos. 1. 2. 3. Davai. 3. 5. Davai. Dar vieną. Davai. Ir einam su 10, kada mušam. Imtos mažylius. Kiek čia? Davai, iki negaliu, karoči, davai. Iš greičio, o. Davai. Ačiūs. Kėpuojam, Ignai. Taip. Davai. Nu, good. Varau namo. Ten kriaušiai yra. Einam, prasivesim. Ačiū. Dar mums 30 pasiliko. Reikėjo jo rožą nufilmuoti. Buvo tas kadras? Liuks. Ignai, o skysčių. Akcentuoju vartojimą sporto metu. Jo, tos geriu EAA. Bet apsai, tarkim, vandenį, kiek sugeri vandens per dieną? Per dieną 4 litrus. Laikai taip, nes stabiliai. Visą laiką. Nes dėl ko šitą klausimą uždaviau, iš tikrųjų, tokius mačiau, sakyčiau, liūdnokus tyrimus būtent daryta su Lietuvoje darė viena statistikos agentūra. Neatsiminsiu, kiek ten tų buvo tyriamųjų, bet procentas yra išgeriančių daugiau negu 2,5 litro. Tai irgi nėra daug. Tik 30 keli procentai. Didžioji dalis yra išgeriančių tik tai apie litrą pusantro skysčių.
Ir aš iš tikrųjų dažnai sutinku ir klientų tarpe pradeda diskutuoti apie vandens gerimą, nes žmonės nesuvokia, kiek yra svarbus vandens išgerimas. Visa filtracija, miego kokybė, N faktorių yra paremtas skysčių suvartojimu. Kūnas dehidratuotas, jisai sunkiau atsistatinėja po fizinių krūvių. Smegenys prašiau dirba, kraujo kokybė suprastėja, miegas suprastėja, hormoninė veikla suprastėja. Tiek dalykų yra sujungta ir skysčiai yra be galo svarbus. Tai dėl ko aš paklausčiau, kad žinai, kadangi aš žinau, jog tikrai bus žiūrinčių nemažai jaunosios kartos, o aš kaip sakau, pagrindus turim statyti nuo ankstyvo amžiaus. Ignai akcentuojam visiems, kad gerkite chebra vandenį ir ne 2 litrus. Vyrukai, bent kokius 3-4 litrus pasistengit sportuojantis išgerti. Nu, patsukai gerkit vandenį. Patsukai gerkit. O mes varom daryti tricko. Chebra, bičiulės, labai paprastai tipsą duosiu. Nesvarbu, ką darote po smitų, krūtinės pauzė, tricepsą ar kažką, kaip galima atsimatuoti, kad būtų tas reikalingas jums sulelio pastatymas. Pasiėmate smitą, nusileidžiate į apačią ir va čia žiūrite, kad jums lygiai stovėtų. Va, matot? Jeigu čia turim lygiai, tada jau keliam ir dedam svorį. Viskas, easy. Tai va, bičiuliai, dabar darysim tricepsą, galbūt daug kas klausite, kodėl dabar darom kažkokį vėl bazinį pratimą. O todėl, kad aš taip noriu. Čia nėra tokios metodikos, darykite taip ir taip, bus ir taip. Čia yra pezalai. Jeigu mes darom rankas, mes darom rankas. Galima mėtyti kaip jums patogu. Mes nedarom kažkokios tai čia auksinės rankų treniruotės, kurią reikia visiems atkartoti. Tiesiog norėjom pasidaryti fun treniruotę rankų, ko Ignas nėra daręs, nes jisai kojų visokių daręs, krūtinės daręs, pečius ten pastoji dubasina, rankų nėra daręs. Tai va darom tokią, kur tiesiog pirmą pasidarėm su trosais, todėl ką aiškinau, kad apšiltų alkūnės, tada pasidarėm bicepsą, principė, bicepsas atkirstas jau, ne? Biški toks. Biški lengvai. Pakirstas. Matėt visi. Tai dabar pasidarysim tricepsą ir pabaigai padarysim supersetą. Supersetą iš 2 pratimų bus. Tai aš varau nuo moto, gerai. Davai. O čia bus va tokia, pavadinčiau skull crusher imitacija po smitų, kadangi yra saugu daryti, nes čia yra viskas įtvirtinta. Aišku, galim daryti būtų su Z štangutė, bet mes darysim su smitu. Pasiemam ne per siaurai, nes tada labai laužia riešus. Ir truputį įsukam į išorę, kad va taip į kaukolę važiuojam. Matot, va čia įsitempia ir stumiam. Dėl ko aš darau šitą dabar, o ne pradžioje, nes man dabar nebereikės jau didelio svorio, rankos yra pavargusios ir galim nieko nesitraumuojant, tiesiog užpampinti, padėti tricepsą. Tai štai jums yra atsakymas, kodėl bazinis pratimas daromas gale treniruotės. Jeigu tai būtų kočiokų kultūristų treniruotė, darytume priekyje, o kadangi mes nenorim jokių traumų, nenorim imti didelių svorių, norim tiesiog gerą pampą, nes turim labai gerą pampinio pre-workouto V8, tai bazinį pratimą darom treniruotės pabaigoje. O tai, bachūrai. Dabar važiuok. Jo, į kalbą. O, smagiai, ne? Jo. Turi pagaut, pajaustą. Jeigu eina biškai dar labiau kaukulę, va čia yra tikrasis kaukulių skaldytojas. Dėl to šis pratimas vadinasi angliškai skull crusher. Jeigu Ignas paleistų, būtų pisti kaukolė ir skylė. Nemanau, bet jo. Nesu tokiu svoriu, aišku. Jeigu čia būtų koks 100 kg, tada jau būtų negerai. Stenkis turėtų nevartyti. Taip stenkis, žinai, susirakinti. Jo. Nes tau paskui ta, žinai, kliūna čia. Toko nedaręs, tikrai, ne? Šilai nedaręs. Daręs ant to bench presso tą daręs, kur close grip. Na, užmetam po 5 kg. Davai. Dar vienas. Pats. Malaki. O žinai, toks dežau atėjo, prisiminiau. Prisiminiau irgi žmogų, kurio tu nelabai mėgsti, Krilavičių. Tai su jo, kai filmavom irgi, sako, blėt, atsivedė šį, sako mane. Tai su jo irgi panašiai buvo, ne, Rimai? Kodėl Krilavičiaus nemėgsti? Kur čia perbėgo kažkas? Jis myžnius yra. Jis man prieš kovą sako, kažką savo kaltų man tą mano pavardė minėjo, kas tau yra. Sakau, ateik man, ką nori pasakyk prieš kovą, nieks neatėjo per manęs nei ką. Tai sakau, myžnius su Krilavičiu visi, myžnius.
Atvaryk į salę, pasiparengosim į nori. Su Šalkovskiu gali dainuoti. 2 prieš 1. Arba, kai reikės Šalkovskiu švertis, ateik ant svarstyklio būdo, apsikabinį užsilipkit, kad normaliai svertumės. O kad būtų įdomiau, po šitos laidos, kai išleis, pasikviesim Šalkovskį pasportuoti. Gerai? Padarysim rankas. Lygiai tą patį. Pažiūrėsim, kuris čia, blemba, iš jūsų. Netvary Šalkovskis, jis bijo į Kauną atvažiuoja. Aš į Vilnių važiuosiu, man ne problema. Aš po visą Lietuvą važinėjau, tai. Davai. Dar vieną ar namėsiu storių. Stum. Kaksuok. Plaukė. Ir ant girtų nemės. Davai. Statai, važiuojam. Statai. Statai. Aha. Štriceps. Vo. Davai. Dedam. Nu, davai. Siauriau biškį. Davai, pats. Pats, Ignai. Davai, malačius. Easy. Kiek liko? Davai. Easy. Davai. Va. Dar vieną. Davai. Davai. Pats. Oi, молодец. Čia kovotojai nepasiduoda niekada, ble. Malačius. Tai dabar trumpai paaiškinu, kas yra supersetas. Tai supersetas, kada yra sujungta arba keli skirtingi pratimai. Tai mes šiuo atveju, kadangi darom rankas, tai ir tricepsus, ir bicepsus, tai vat mūsų pabaigai ir bus supersetas. Padarysim tikriausiai kokius 3 pakartojimus, darom po kokių 10. Net 3 priėjimus po 10 pakartojimų. Tai kadangi prieš tai darėm tricepsą, dabar tricepsą padarom, tai iš karto darysim bicepsą. Tai va tokius 3 ratukus prasisuksim ir manau šiandieną galėsi miegoti. Valgyt, ne? Jau noriu. Valgyt. Ir vėl bicka. Tai va, siauras paėjimas tam, kad labiau akcentuotume bicepso išorinę dalį. Tai 10, ne? 10. Tiesiog pastogiai savo, kad būtų, tiesiog net pozicija jo. Biškai gali pasileisti, kad nepjautum į kaklą. Aha. Ir biškai vos aukščiau. O, malačius. Jo, pavargus rankas, tai gerai. Jo, siauras toks paėjimas. Ir į viršų, kiek tau leidžia jau. 10, ne? Jo. Vat kas yra su trosais privalumas, kad visą laiką mes turim tą tempimą. Su hanteliais tai tokios rankos gali atsipalaiduoti, o čia tu visą laiką turi įtampą. Galbūt aš nesu tas didelių rankų coacheris, neturiu aš jų tiesiog genetiškai, bet fiziologiją šiek tiek suprantam. Ir užbėgsiu įvykiam už akių. Jeigu tu pradėsi rašyti komentarus, kad čia, o kam čia tokios treniruotės kovotojams, tai ne prie ko čia. Čia ne į temą. Čia mes nerodom treniruotės kovotojams. Tiesiog esam su Ignu seniau pažįstami ir esam diskutavę, kad padarysim kokią nors fun treniruotę ir tiesiog leidom jums, žiūrovai, sudalyvauti šitoje treniruotėje. Ir galbūt kažkas rasite kažkokio įkvėpimo, galbūt kažkas norėsite sužinoti daugiau apie Igną. Tai va šita treniruotė yra tam, o ne tam, kad sakyčiau, jog čia dabar visi kovotojai einat ir darot. Galbūt pamatysit kažkas naujų pratimų, būtent rankoms. Visi juk norim tų rankyčių, ne? Nu, nerašinėkit šūdų. Gerai, darom toliau. Rankos. Tiesos akimirka, jo, metrą turim. Įsivaizduoju, kur galėtų būti didesnė. Matuojama bidė, tai ką čia žinai. Lai, nu, davai. Davai. Nu jau, dabar tempiau, blemba, kiek eina. Neužteks metro. Nedreba ranka. Taip ir turi būti.
41,5 šitą pusę. Pažiūrėjom kitą. Čia bus didesnė gal. Bent Bicka geriau atrodo. Vau, pasuksim. Davai, tempiam. Žiūrėjom, tai čia didesnė. Čia kem 2 nepilnai irgi. Panašiai, milimetrai. Pabaigai. Kokį Ignai sportą pasirinktum, jeigu nebūtų kovos menai? Jaučiu kažką. O niekada negalvoji, žinai, vis tiek, augdamas jų tai, kad esi aukštas. Vis tiek, kada tu tą savo ūgį išaugai? Bet nežinau. Gal 18 gal. O tu vaikystėje buvai aukštas, iš aukštesnių buvai, ne? Aš šiaip žaidžiau kažką, kai buvau jaunesnis, lankiau krepšinį irgi. Tai, bet kažkaip nežinau, neužsikabinau ir... Nejutai, kad tai tavo, ne? Nu jo, kažkaip. Tai reiškia, tu daugiau individualaus sporto negu to komandinio? Jo, man individualus kaip tik man, manau. Svartau. Dar vienas toks klausimas, kuris labai man įdomus ir galbūt žiūrau. Tavo mėgstamiausias cheat mealas. Kas pirmiausiai galva bėga? McDonald's. Rimtai? Jo, man patinka. Dabar čia, galiu dabar valiai, tai ganėtinai dažnai dabar tuos suvalgau 3 tuos Big Mac'us. Tuos didelius jau. Ir salotų, aišku, pasiėmė daug, nes? Taip, salotų daug pasiėmė. Pomidorų salotų. Taip, daug salotų. Supratau. Dar vienas, kad jau nebekankinčia tavęs, išsirink kokio gyvūno totemas, kas tai būtų? Gorila. Gorila? Gorila, ja. Turėjom vieną gorilą mes šitą laidą. Praeisim dar vieną gorilą. Gorila, ja. Tai va, ačiū tau baisiai. Ačiū. Rastą laiką. Ačiū jums. Pasimatysime, mes dar su tavim asmeniškai eisim bokso kriaušę, prasimušim, papildys tą shop. Tada atvarysiu į trefkę, kada susimatysim salėje. Tai va, bičiuliai, perduodu dar kažkam linkėjimus arba nelinkėjimus, ką jau čia noriu tokio. Linkėjimai treneriui, linkėjimai mamai, broliui, visai komandai Fighterslando ir Šalkovski. Prie auksvorio nesakau, sudaužysiu tave už tą neandertiolas. Tau bus blogai rudenį, jei nepriauksi, pasimk Krilavičių, abudu atsistosite ant svarstyklio apsikabinę ir pasisversit. Supratai mane? Viskas. Us.